Šiandien mūsų kelionės kryptis – žavingas Latvijos miestas Saldus. Miestas garsėja ne tik savo jaukia atmosfera, bet ir įdomiais lankytinais objektais, menininkų tradicijomis bei skaniu saldumynų paveldu. Kelionė žada naujų įspūdžių, atradimų ir malonių akimirkų. Metas pasinerti į Saldus paslaptis. Taip, šiandien puikiai taip pat diena. Atvykome į Latviją ir šiuo metu esame Saldus miestelyje. Saldus yra nedidelis miestelis, maždaug apie 10-12 tūkstančių gyventojų, tačiau tai yra istorinis, senas miestelis ir labai savitas. Kadaise čia stovėjo Livonijos pilis, būtent miestelis pirmą kartą paminėtas 1253 metais. Vėliau, maždaug 15 amžiuje, Livonijos ordinas pastatė čia akmeninę pilį, tačiau ir galima sakyti, išsilaikė beveik 4 amžius. 18 amžiuje Šiaurės karo metu švedai šitą pilį visiškai sugriovė, taip kad mes lyg ir norėtume aplankyti Livonijos pilį, ką ir darome, tačiau pilies dėja nėra, neišlikusi. Taip pat čia yra įvairios tokios atrakcijos, yra gamtos takas, yra parkas, yra daug įdomių tikrai vietų. Taip pat reikia pasakyti, kad Saldus mieste be abejo yra ir lietuvių, gyvena ir lietuvių, ir tai yra istoriškai taip pat kuršių žemė. Kažkada čia gyveno kuršiai. Aplankysime, apžiūrėsime, pasivaikščiosime ir taip pat apie įdomiausius dalykus pasistengsime papasakoti. Saldus yra miestas vakarų Latvijoje, Kuržemės regione, yra Saldus valdybės centras. Saldus vadinamas saldžiausiu beje Latvijos miestu, garsėja žaliais parkais, ežeru ir žinoma architektūriniu palikimu. Einame link centro ir pirmiausia užsukame į skverą. Tai yra Mara Čakla skveras Saldus mieste, pavadintas žymaus latvių poeto Mara Čaklo garbei. Skveras be to garsėja keliomis meninėmis ir kultūrinėmis detalėmis, iš kurių išsiskiria skulptūrinė fontano instaliacija Medaus lašas. Fontaną sudaro 2 horizontalūs koriai, sujungti įspūdingu medaus lašu. Viršutinis korys simbolizuoja dangų, apatinis korys simbolizuoja žemę. O mes žmonės esame kažkur tarp jų. Didelis medaus lašas sudaro ryšį tarp dangaus ir žemės, simbolizuoja žmogaus vietą pasaulyje.
Galima taip pat pasakyti, kad skveras yra mėgstama vieta miesto renginiams ir koncertams, kaip pavyzdžiui vasaros muzikos vakarams, kuriuose skveras virsta ramia ir jaukia erdve muzikai. Čia taip pat organizuojami įvairūs kultūriniai ir bendruomenės renginiai, įskaitant ir vasaros šventės. Mieste yra modernus gamtos pėsčiųjų takas, vadinamas Ciecerės gamtos taku. Jis vingiuoja palei Ciecerę upę nuo Kuldigos gatvės tilto iki vaikų žaidimų aikštelės miesto centre. Šis takas yra ypač patogus lankytojams, turintiems ypatingų poreikių. Jis be laiptelių slenkščių, žinoma, su turėklais. Ir takas garsėja tuo, kad yra vienintelis gamtos takas įkurtas pačiame mieste. Žinoma, yra taip pat informaciniai stendai palei taką, padeda geriau suprasti vietos gamtą. Tako ilgis apie 370 metrų su patogia infrastruktūra poilsiui. Kaip jau minėjome, pirmą kartą Saldaus vardas buvo paminėtas 1253 metais kaip Livonijos dalis. 15 amžiuje Saldus įgavo vokiečių vardą Frauenburg, kuris išliko beveik 4 amžius. Vokiečių riteriai pastatė akmeninę pilį, aplink kurią pradėjo plisti gyvenvietė. 16–17 amžiuje įvairios prekės buvo gabenamos Ciecerės ir Ventos upėmis į Skrundą ir Ventspilį. 1795 metais visa Kuržemė, įskaitant ir Saldus miestą, atiteko Rusijos imperijai. 1917 metais Saldus įgavo pilnas miesto teisės. Saldus yra tarp Rygos ir Liepojos, žinoma, šiek tiek arčiau Liepojos, apie 100 km nei nuo Rygos. Einame apžiūrėti bažnyčią. Tai Saldus Šventojo Jono evangelikų liuteronų bažnyčia. Galima pasakyti, kad pirmoji medinė bažnyčia pastatyta 1461 metais, antroji taip pat medinė pastatyta 1530 metais ir renovuota 1567. Mūrinė bažnyčia pastatyta vėliau 1614–15 metais, ją finansavo hercogas Vilhelmas. 1903 metais bažnyčia buvo išplėsta ir perstatyta, kiek vėliau buvo įrengti vargonai. Antrojo pasaulinio karo metu bažnyčios bokštas buvo sugriautas ir pastatas kažkurį laiką stovėjo be stogo, lietus lijo tiesiai ant vargonų. Po karo parapijos bendruomenė atstatė bažnyčią, taip pat buvo atlikti vargonų restauravimo darbai. Paskutinis vidaus remontas buvo atliktas 1994–1997 metais. Šio remonto metu buvo restauruotas ir renovuotas interjeras, restauruoti ir rekonstruoti vargonai, pakeistos pažeistos lubų sijos, elektros izoliacija, įrengtos šildomos grindys. 2006 metais buvo renovuotas bažnyčios išorinis fasadas ir stogas. Nuo 2005 iki 2008 metų buvo sutvarkyta aplinka. Mums taip pat pasitaikė puikiai proga užlipti į bažnyčios bokštą. Siaurais laiptais ir dalies tamsoje visai pavyko. Viršuje apžiūrėjome varpą ir, žinome, pasigrožėjome miesto panorama, kiek tai buvo įmanoma pamatyti
iš bažnyčios bokšto. Na, taip pat galima pasakyti, kad Saldus miesto architektūra yra tikrai įvairiapusė, atspindinti jo istoriją, regiono tradicijas ir miestiečių gyvenimo raidą. Miestas turi daug vertingų istorinių pastatų, kurių kilmė siekia XIX amžiaus pabaigą ir XX amžiaus pradžią, žinoma kartu su šiuolaikiniais statiniais. Saldus autobusų stotis yra miesto pagrindinė viešojo transporto stotis. Jie aptarnauja Saldus ir aplinkinių vietovių maršrutus, jungiančius miestą su Ryga, Liepoja, Jelgava ir žinoma kitais Latvijos miestais. Mieste taip pat yra riedlenčių parkas, praktiškai miesto centre, netoli sporto komplekso. Tai atveria naujų papildomų fizinio aktyvumo galimybių vietos jaunimui, nes nedidelėje teritorijoje kompaktiškai išdėstytos 3 skirtingos trasos – betoninės ir fanerinės riedlenčių parko trasos bei daugiafunkcinis dviračių takas su asfalto danga. Kartu teritorija taip pat yra nuolat gerinama. Įdomu taip pat paminėti, kad mieste Ciecerės upės krantus jungia net 14 tiltų. 9 vietose upę galima kirsti pėsčiųjų tilteliais. Pirmą kartą jais einant reikia kažko palinkėti, nes tada tai tikrai išsipildys, jei tik pats tuo tikrai tikėsi. Na, Saldus be abejo turi savitą meninę atmosferą, kurią taip pat sustiprina Janis Rozentals, tai žymus latvių dailininkas, kilęs iš šio miesto. Jo atminimui pastatytas muziejus ir įrengtas skulptūrų sodas. Apžiūrime taip pat katalikų bažnyčią. Pirmą kartą apie Romos katalikų bažnyčios egzistavimą Saldus paminėta 1461 metais. Tačiau parapija buvo įkurta tik 1923. Naujoji Šventojo Petro ir Povilo bažnyčios statyba prasidėjo 1999. Bažnyčią suprojektavo architektas Aigaras Andersonas iš Saldus. Parapijiečiai daug pastangų skyrė bažnyčios statybai. Darbai buvo baigti 2008. Aplankome muziejų. Tai Janio Rozentalio istorijos ir meno muziejus. Muziejus yra tikrai unikali vieta, skirta pirmajam profesionaliam latvių tapytojui Janis Rozentals.
Kompleksą sudaro net 4 pastatai, tai kolekcijų saugykla, meno parodų salė, istorijos ekspozicijų salė ir žinoma administracinės patalpos. Išskirtinė muziejaus dalis yra gyvenamasis namas su studija, kurią 1899 metais pastatė pats Rozentalis. Čia jis gyveno ir dirbo 1901–1902 metais prieš persikeldamas į Rygą. Muziejuje eksponuojami ankstyvieji Rozentalio darbai, tai originalūs tapybos kūriniai, taip pat jo šeimos relikvijos ir asmeniniai daiktai, kurie leidžia pažvelgti į menininko kasdienį gyvenimą. Dar kartą praeiname kitą gamtos tako dalimi. Kaip jau minėjome, Cieceris gamtos takas yra pažintinis pėsčiųjų takas, vingiuojantis palei Cieceris upę Saldus mieste, būtent nuo Kuldigos gatvės tilto iki Saulės gatvės tilto. Be to, pėsčiųjų taku galima tęsti kelionę net iki gražaus Saldus ežero ir sutvarkyto paplūdimio. Šį kartą iki ežero neisime, galbūt apsilankysime kitą kartą. Saldus ežeras yra tarp vaizdingų kalvų ir piliakalnio, jo plotas apie 12 hektarų. Takui būdingas tikrai ypatingas dėmesys gamtos išsaugojimui ir prieinamumui, todėl tai tikrai puikia vieta tiek šeimoms, tiek gamtos mylėtojams ar edukaciniams pasivaikščiojimams. Apsilankome ir keliose parduotuvėse, juk Saldus garsėja saldumynais ir jų būtinai reikia įsigyti. Mieste yra platus parduotuvių pasirinkimas nuo didžiųjų maisto prekių tinklų iki specializuotų saldumynų, vyno, technikos ir buities prekių parduotuvių. Žinoma, taip pat firminių vietinio saldainių fabriko parduotuvių. Jau minėjome, kad tradiciškai Saldus garsėja maisto pramonė, ypač saldumynų gamyba. Veikia garsus saldainių fabrikas Saldus Gotine, kuris gamina rankų darbo saldumynus ir išlaiko tradicinius gamybos metodus, taip išlaikydamas miesto kulinarinį paveldą. Pravartu patikslinti, kad mieste veikia 2 dideli saldainių fabrikai, įskaitant legendinį karvutės fabriką, kuriame saldainiai lipdomi rankomis jau beveik 60 metų. Be saldainių gaminami ir kiti žinoma konditerijos gaminiai, kaip tortai, pyragaičiai, marmeladas ir ledai. Saldainiai iš Saldus yra eksportuojami į Lietuvą, Estiją ir žinoma kitas šalis. Reikia paminėti, kad vietinė alaus gamyba taip pat yra viena iš pramonės šakų. Be to, Saldus yra svarbus prekybos centras ir turi gerai išvystytą transporto infrastruktūrą. Saldus tai išties nedidelis, bet istoriškai turtingas miestas Latvijoje, dažnai vadinamas Kuržemės širdimi. Miesto vardas, kaip pasakoja legenda, kilęs iš pirmųjų naujakurių žodžių še, čia Salds dzivot,
reiškiančių čia saldu gyventi.